Gaminame tortilijas su vištiena ir daržovėmis. Vištą supjaustykite gabalais ir išvirkite. Sultinio nepamirškite pagardinti svogūnais ir morkomis. Kai mėsa lengvai atsiskirs nuo kaulų, vištienos gabalėlius ištraukite iš sultinio ir palikite atvėsti. Raudonas paprikas gerai apskrudinkite 220 laipsnių karščio orkaitėje. Kai jų odelės atšoks, ištraukite iš orkaitės ir staigiai atvėsinkite šaltame vandenyje. Tada nulupkite paprikų odeles ir paprikas supjaustykite šiaudeliais. Išimkite pomidorų sėklas, likusią kietą dalį supjaustykite šiaudeliais. Svogūnus nulupkite ir supjaustykite šiaudeliais. Pašalinkite avokadų kaulus, nulupkite odą, minkštimą supjaustykite griežinėliais. Salierų stiebus supjaustykite šiaudeliais ir sumaišykite juos su pomidorais, svogūnais, kepintomis paprikomis ir avokadais. Šias salotas pagardinkite druska, pipirais ir citrinų sultimis. Vištieną atskirkite nuo kaulų ir suplėšykite smulkiais gabalėliais. Česnakus nulupkite ir sukapokite. Taip pat susmulkinkite kalendras ir aitriąsias paprikas. Keptuvėje įkaitinkite truputį aliejaus ir apkepkite kalendras, česnakus ir aitriąsias paprikas. Po to sudėkite vištieną ir viską užpilkite salsa padažu. Tortilijų paplotėlius pašildykite orkaitėje. Į vienus jų susukite daržovių salotas, pagardinkite jas avokadų kremu ir mocarelos sūriu. Į kitus vyniokite karštą aitrią vištieną. Tortilijas patiekite karštas. Skanaus!